FlatMeGeo – tai intuityvi maršrutų planavimo sistema, prieinama visiems bet kur ir bet kada. Šios programos nereikia diegti, tiesiog prisijungite prie sistemos. Visi jūsų duomenys saugiai laikomi mūsų serveriuose, todėl nereikia rūpinti sistemos palaikymu, atnaujinimu ir nėra papildomų techninės įrangos kaštų. Šiuo metu palaikomas lietuvių, rusų ir anglų kalbos. Prisijungus prie sistemos iškart matysite vietovės, kurios jūs domino. Užkrovus ataskaitą jūsų pasirinktų formatu, lieka tik reikalingas vietovės ir su jomis susijusi informacija. Šiame lange matome, kaip kiekvienai vietovai galima priskirti po darbuotoją. Kiekvienas darbuotojas turi savo spalvą, kuri aiškiai matoma žemėlapyje. Baigus dėlioti maršrutą, kiekvienam darbuotojui sugeneruojama ataskaita su visa reikalinga informacija, kurią galima atspausdinti. Štai taip atrodo paruošta ataskaita. Susisiekite su mumis, jeigu jūsų domino mūsų paslaugos, mes galime individualiai prisitaikyti prie jūsų poreikių.